Sveiki visi, šiandien norėčiau pakalbėti apie kanasens gelį. Tai yra tiems, kurie turi problemų su sąnariais, tai yra šaldantis gelis kanasens ir šildantis gelis kanasens. Tai šaldantis gelis padeda sumažinti skausmą ir mažina tinimus, šildantis gelis padeda atpalaiduoti įtemptus raumenis ir sąnarius. Šiandieną norėčiau pakalbėti apie šios abu gelius, kuriuos mes vartojam su vyru. Mano vyrui buvo padaryta operacija kelio sąnario kairiojo ir dabar mes tepam šiuo šaldančiu geliu kairį kelią, o šildančiu geliu tepame dešinį kelią, nes jam skauda ir dešinį kelią sąnarius. Taigi dabar patepsiu, tiksliau mano vyras pats pasitep, tai operacijos, kad jums taip nenutiktų ir nereikalinga būtų operacija. Tai aš pirmiausia rekomenduočiau aloje vera busvelyje papildą, tai šį papildą. Ir kad jums nereikėtų operacijos, vartokite šį papildą. Mano vyrų kelio operacija buvo padaryta artroskopija privačioje klinikoje Kembridže. Ir štai po operacinis gydymas šiuo metu yra. Ir šis šaldantis gelis padeda jam sumažinti skausmą. Ir kaip jis pats sako, nuėmė tinimą. Taigi, man tai ar tau nuėmė šiek tiek? Taip, nuėmė tinimą, tiesiog skausmą didelį buvo. Dabar apmažėjo skausmai. Nes labai stiprios tabletės buvo išrašytos. Dabar jau kaip ir galiu vartoti mažiau tablečių. Anksčiau buvo 6-8 tabletės.